Парк номер 2. Алёша. Лена, ты отсилипишь, когда ты, сука, Алёша Попович. Су Камчатку с крабу. Нет, ты всегда монтаж кто-нибудь смотрит. Фотошоп аж Виктор подарис. Jo, tai dadės raumenų to Vitaliko, ūsų dapiešt, plaukų ant galvos, viskas bus. Muzikai Popovas. Jo, grinės Alioša Popovičius bus. Aleks Bosas. Gal tokie seksiniškai padarytų? Nes iš vis, mažesnė esu, tai tokia tiesiog, truputį, čia nesusilenk. Papusti, statyk į priekį. Aš tiesiu, Nikolė, žiūrėk. Tau reikėjo mauti čia nais, o ne ten nais. Jie pradės, kad važiuosime moteris. Skubam, skubam. Ir paskui čia reikės gerti. Ir viskas yra šiandien. Tai gerai, pamatys, kai esate kokia vriedna yra. Vriedna bomba. Davai, aš atsipūsiu. O tai nenorit? Gal jau kitus? Nereikia kitų fotkų. Dabar jūs tūpkitės. Nu, davai, aš nežinau, ką jau pradūrėte. Dabar mes, nu gerai, paskui. Tai palauk. Šiaip tai galėtume mūsų...